Taip. Nu, čia aš kaip, Jo. vat, norisi tokius du tokius dalykus pasakyti, toms, kurie labai padeda santykiuose, bet čia jie be galo sudėtingi. Nu, čia tiesiog pirmas dalykas, būkit savimi. Kaip Ilona pasakė, ne, labai gerai, kad būkit savimi su savo trūkumais tokiais, vat, pripažinkit savo, po to kitam. Nes kas tai yra? Nu, žinot, tarkim, nu, aš taip sakau, jeigu tai yra rozetė, žinot, su dviem tokiais, yra su trim. Žinot, nu, su trim rozetė yra ar su dviem. Tai įsivaizduokite, jums reikalinga rozetė su dviem. O jūs apsimetat, įvaizdį sudarot, kad jūs su trim, tai jūs, nu, niekaip nėra kontakto su ta rozetė, tai yra, nu, taip sakykime. Nes jūs, ar jūs galvojat, kad du yra blogiau, trys yra geriau. Nu, yra trys kištukai, trigubas, 360. Yra 220. Nu, Ilona taip žiūri, taip atvaizdas, kad nežino. Žinai, tu toks yra dalykas. Ai, aš dievo. Nu, galvoju, žinai. Tai, nu, moteris gal nežino, aš čia, tai va, nu, nu, nežinau, OSB ar ten dar, nu, ne ne, toks. aš galvoju tiesiog kaip apie pavyzdį, kad iš tikrųjų atitinka, kad tiesiog mes norime daug duoti to, ko mes neturime. Ir tiesiog Tai va, kišam prie būtent, savęs, tai va, aš prie žmogus to tai vedu, jaučia. kad būkite savimi ir jūs sugebėsite priimti tai, kas jums yra skirta ir bus laimingi. Ir jūs galite duoti. O kai mes apsimetam, tai mes nerandam kito, nes mes įsivaizduojam, kad esam kitokie. O jisai žiūri į mūsų, sako, tai tu toks. Ir ateina į mūsų gyvenimą žmogus, kuris netitinka mane, man tikram, man va, tikram, koks aš esu. Su trūkumai, su nu, visokiais dalykais. Ir tada ateina toks, kuris, nu, toks, va, kaip mes įsivaizduojam, įvaizdis, tai yra apgavystė, tai yra marketingas. Ir todėl problema, tu reikia būti savimi. Ir ateis tas, kas atitiks jūs. Nes jūs spindite tikrų savimi. Bet čia pasirinkimas, žinokit. Vat, pavyzdžiui, vat, aš vat, mes su Ilona jokios įpažinom, tai aš 100% garantuotas, kad jai buvo sunkiau su manim negu man su ja. Nes aš labai, nu, labai stipriai domiuosi savigydai senai, giliai, mano dar tokia profesija ir darbas. Ir man nebuvo lengva, bet buvo tikrai netaip sunku kaip jai. Nes pas ją buvo daug daugiau lūkesčių, čia jo žodžiai, aš tai negaliu ten numatyti, bet ten pati sakydavo, kad daug daugiau lūkesčių, gal kitaip bus. Jo? Taip pat, mes kalbėjome, kad aš būsiu 100%, o aš matau, galbūt tai yra blogai, ką, bet vat, man taip yra, vat, aš taip būsiu, tai aš pasiruošęs koreguoti, keisti kažką, švelniai, taip toliau, bet aš vat, pasiruošęs atvirai taip. Ir tai sunku buvo jai priimti, nes tai yra neįprasta. Gi pripratėmės, kad čia gal nutilėti reikia, aš sakau, ne, aš pasirinkau nenutilėti, aš sakau, totaliai sunku. Tai va čia jau pasitvirtino tą teorinę medžiagą, kur aš suvokiu, kad taip turi būti, bet kai jau praktikoje pasireiškia, aš Va, supratau, kad taip. tai yra sudėtinga, tai va kaip tik tarp kitko Todėl, kad pas pavyzdys. tave buvo sąmoniai, tai buvo, o pas sąmoniai nebuvo. Tai yra, nebuvo tavo standartas, norma. Sąmonė, tai jis suvokė, tarkim, aš noriu atviro nuoširdaus vyro, kuris viską pasakos ten nesigėdžius. Ok, noriu, sąmonė. O pas sąmoniai dar ne. Kaip atskirti, yra pas sąmonė ar ne? Standartas, norma. Nelaužo, neiškelia pykčio, nėra priešpriešos, nėra taip, kaip taip gali būti, nelūžta jokie lūkesčiai. Tai yra, suprantat, kad taip yra. Nu, tiesiog, nu, taip yra. Ir jūs nestresinat tai. Suprantat, tu tada, reiškia, pas jūs norma, tai yra pasąmonėje sėdi. Nu, jo, čia platu. Tai va, tai pirmas toksai, kad būkit savimi, būtinai, jeigu vat, norite tų tikrų santykių. O koks antras, aš norėjau, yra kažkokia antra, duoti tokį, jis galbūt nėra toks svarbus, pasakyti, kad leiskit kitam būti savimi, nu, čia labai sudėtinga, žinot, nu, toks, kaip leisti. O kaip gali uždrausti? nebūk, jo, ne, yra taip, kad tipo, nekalbėk, nepasakok, blab, nu, neleidžia būti savimi. Arba kalbėk, pasakok, o kodėl tu taip? Tai čia yra ta prievarta. Nu, aš siūlau tokius siūsti iš karto. Tiesiog iš karto siūsti, kad toliau, nu, iš karto geriau išvenkit. Po metų, 3, 5, 10, nesvarbu, ar pirmą dieną. Ar pirmą dieną, kai jums pradeda, va, tai yra nepriėmimas kito. Nu, jūs nepriėma, koks jūs esat. Ne faktas, kad jūs tobulėjate. Bet faktas, kad esat. Ir tada išneka, todėl pirmi metai, ten, du, turi būti sunkiausia santykiuose. Pas mus viskas ant galvos su kakoju, jie fainiausi. Nes yra įvaizdis, yra apsimetimas, yra gerai, pakentėsiu, nutelėsiu, o iš tikrųjų to nėra. Ir iš tikrųjų santykiai derinamasis pirmiausi metai sunkiausia, nes nieko neaišku. Nu, nieko neaišku, kas patinka, kokias vertybės, tu nieko nežinai. Ir tu derinys aiškiai. Ir kuo toliau, tu būt gerėt santykiai turi. Kaip ir
treniruotė, sporto salė, jūsų įgūdžiai vairavimo, gi logiškai, ne tai, kad jūs vairuojate tą mobilį pirmus metus gerai, o po to blogėja. Nu, suprantat, kad yra absurdas, paralelių metodą naudokit mano. YouTube suraskit, paralelių metodas. Tai yra, kad visur taip pat plaukimas pirmus metus sunkiau, antrus geriau, ar jūs pirmus metus laimit aukso medalius, o po to nemokat plaukti. Nu, taigi logika. Tai reiškia, mes į santykių žiūrim kaip į kažkokią tai loteriją. Į laimėjimą, totali veidmainystė, apgavystė, kaukės. Ar reikia žiūrėti kaip į treniruotę. Ar sugebėsiu pasikeisti, sugebėsiu prisitaikyti, padaryti, suprasti, užjaus, būsiu atkaklus, nepasiduosiu, eisiu iki galo. Išspręsiu kiekvieną konfliktą, nenutylėsiu. Tai bus kas? Laiminga santuoka. Amžiams. Nes jinai gerės.